Iš Šventosios Evangelijos pagal Luką. Anu metu Jėzus kalbėjo savo mokiniams. Buvo vienas turtingas žmogus, jis turėjo prievaizdą. Tas buvo jam apskustas, esą įkvojęs jo turtą. Tuomet pasišaukęs jį turtuolis pasakė: ką aš girdžiu apie tave šnekant? Duok savo prievaizdavimo apyskaitą, nes jau nebegalėsi būti prievaizdu. O tasai tarė savo: ką veiksiu, kad šeimininkas atima iš manęs prievaizdavimą? Kasti neįstengiu, o elgetauti man gėda. Jau žinau, ką daryti, kad žmonės mane priimtų į savo namus, kai būsiu atleistas iš tarnybos. Jis pasikvietė po vieną savo šeimininko skolininkus ir klausė pirmąjį: kiek tu skolingas mano šeimininkui? Šis atsakė: 100 statinių aliejaus. Tada jis tarė: imk savo skolos raštą, sėsk ir tuoj pat rašyk 50. Paskui klausė kitą: o kiek tu skolingas? Anas atsakė: 100 saikų kviečių. Jis tarė: imk skolos raštą ir rašyk 80. Šeimininkas pagyrė suktąjį prievaizdą, kad jis gudriai pasielgęs. Šio pasaulio vaikai apsukresni tarp panašių į save negu šviesos vaikai. Taip pat ir aš jums sakau, dairykitės bičiulių su apgaulinga mamona, kad galui atėjus jie priimtų jūs į amžinąsias padangtes. Kas ištikimas mažmožuose, tas ištikimas ir didžiuose dalykuose. O kas nesąžiningas mažmožuose, tas nesąžiningas ir dideliuose dalykuose. Jei tad jūs nepasirodėte patikimi tvarkydami apgaulingą mamoną, tai kas patikės jums tikrasias gėrybės? Ir jeigu nebuvote patikimi su svetimu daiktu, tai kas jums duos tai, kas jūsų? Joks tarnas negali tarnauti 2 šeimininkams. Arba jis vieno nekęs, o kitą mylės, arba prie vieno bus prisirišęs, o kitą nieku vers. Negalite tarnauti Dievui ir mamonai. Tai viešpaties žodis.